Taip, tai grįžtant prie tų vakcinų, kokias dabar vakcinas turime nuo koronaviruso būtent ir kuo jos skiriasi? Na, vėlgi, iki galo žmonėms ir nebuvo paaiškinta, kad tos naujos kartos koronaviruso vakcinos, tos dvivalentės vakcinos, jos yra išbandytos tik tai ant gyvuliukų, mažai buvo bandymų su žmonėm ir plus jos taip ir buvo konstruojamos, kad yra ir mažesnė dozė ir kad jos skirtos revakcinacijai. Tai yra atnaujinti, sustiprinti imuninį atsaką tiems žmonėms, kurie jau buvo pasiskiepę, o dalis buvo ir pasiskiepę ir persirgę. Tai va dėl to jos, na, ir nerekomenduojamos pirminiai vakcinacijai, tai yra tiems žmonėms, kurie iš vis nebuvo pasiskiepę. Tai šitai reiktų suprasti ir negalvoti apie tai, kad, na, tų naujų vakcinų neskiria dėl kažkokių tai kitų priežasčių, ar tai dėl to, kad jos geresnės, ar taupo pinigus, ar panašiai. Ne, paprasčiausiai šitos vakcinos yra dar mažiau žinomos, mažiau bandytos, tai viena, o antra, tos pirminės vakcinos sukuria pakankamai gerą imuninį atsaką tame tarpe ir naujiems štamams. Iš kitos pusės mes nežinom, kaip toliau virusas kis. Ir todėl visam pasaulyje, nežiūrint nuo to, kokia tai būtų šalis, koks turto cenzas ir kiek turi tų vakcinų, visur yra siūloma ta pati imunizacijos nuo COVID schema.